Beveik tuo pat metu. 20. Kalbėdamas savo kalbą, gyvendamas savoje teritorijoje. Tai buvo padėti. Tuo metu žmonės tikrai negalvojo apie kitus, apie asmenį, jie buvo galimybės, jie tikėjo ir tai padarė. Šimtas metų tai ilgas, įspūdingas, prasmingas kelias. Negalime pamiršti, kad pusę to kelio buvo nelaisvė. Patyrėme okupaciją, tremtį, kančią. Bet gebėjome įkvėpti laisvės kovą ir atrasti, kad nenumirė visi laisvės kovą. Šiandien, turbūt sutiksite, visi gyvename istorinį laiką. Išgyvename išskirtinę istorinę įdomą. Išdėdami istorijo pirmąjį valstybės šimtmetį, žengėme į antrąjį jos gyvavimą šimtmetį. Antrąjį šimtmetį, kurį kursime drauge, visi ir kiekvienas savo darbais, savo gyvenimu, savo mintimis, savo idėjomis. Ir nuo to, kaip mes gebėsime susitelkti, susivienyti tam, labai priklausys, kokią Lietuvą paliksime mūsų ainiams. Šiandien, turbūt kaip niekad, vėlgi Lietuvoje daug kalbama, tačiau taip stokojama vienybės. Ir mane labai sujaudina aukštų svečių atvykusių į Lietuvos iškilmes, Lietuvos valstybės iškilmes, žodžiai, kuriuos pasakė Donaldas Tuskas, Europos vadovų tarybos pirmininkas, kad jūsų himne deklaruojamos vertybės galėtų būti Europai pavyzdžių, kalbant apie vienybę ir įdėlį. Mes patys dažnai tai pamirštame, patys dažnai to nevertiname. Išsilaisvinę nuo okupacijos, nuo daugelio kitų gniauštų, šiandien dažnai savo sprendimais ieškame įvairiausių draudimų, ribojimų, nesuvokdami, kad ar tikrai to reikia. Todėl labai nuoširdžiai reikia visiems. Suvokime. Valstybės prioritetas yra aukščiausias prioritetas kiekvienam jos piliečiui. Tam tikslui, jeigu to reikia valstybė, turime gebėti pažaboti savo asmeninės ambicijas, aistras, politinius galbūt siekius, jeigu to reikia valstybė. Ta turime daryti drąsiai, ryštingai, taip, kaip tą darė 20 tos didžiavyrių, padėjusių pamatus Lietuvos valstybė. Sveikinu visus ir kiekvieną. Klaipėda oriai, džiaugsmingai, išradingai pasitinka Lietuvos valstybės šimtmetį. Leisiu savo pajokauti. Tikiu, kad visa Lietuva taip pat vieningai, oriai, džiaugsmingai ir išradingai po 5 metų minės ir Klaipėdos krašto prijungimo prie Lietuvos šimtmetį. Tačiau iki to dar 5 metai. O šiandien švęsime, šiandien džiaugiamės, šiandien gerbkime ir pagerbkime savo valstybę. Dieve laimink Lietuvą, Dieve laimink Klaipėdą, Dieve laimink Lietuvą ir Klaipėdą, mylinčius, kuriančius ir ginančius žmonės. Su švente. Ačiū gerbiamam merui. Klaipėdos dvasininkų vardu palaiminti susirinkusius kviečiame brolį Paulių Vaineikį. Garbėsiu Kristui, Klaipėdą ir Lietuvą. Amen. Sveikinam visus brolius ir seseris, mūsų tautos žmonės, kurie sulaukėte šio nuostabaus šimtmečio, laisvės šimtmečio. Ir mes visi Klaipėdos dvasininkai iš įvairių krikščioniškų konfesijų norime pasimelsti už Lietuvą, pakviesti jūs maldai
ir prašyti Dievo, kad jis mūsų palaimintų. Turiu nuo Dievo sveikinimo žodį ir palinkėjimą mūsų tautai. Iš tiesų, broliai, jūs esate pašaukti laisviai. Tik tai dėl šios laisvės nepataikaukite kūnui, bet stengitės vieni kitiems su meilė tarnauti. Juk visas įstatymas telpa viename sakinyje. Mylėk savo artimą kaip save patį. Bet jeigu jūs vienas kitą kremtate ir ėdate, tai žiūrėkite, kad nebūtumėte vienas kito praryti. Tokia galbūt realybė dažnai mato žmonės iš išorės. Bet Viešpats į mūsų širdis yra įdėjęs meilę. Viešpaties žodis mus kviečia. Nugalėkim blogį gerumu. Mes gavome išorinę laisvę, politinę laisvę, religinę. Bet dar tą laisvę, kurią turime atkovoti, nepataikaudami kūnui, nepataikaudami savo aistroms, bet pasirinkdami Viešpatį Jėzų Kristų kaip savo vienintelį Viešpatį ir gelbėtoją. Dangiškasis Tėve, Jėzus Kristaus vardu, mes prašom pažvelgti mylingai į čia susirinkusius mūsų brolius ir seseris, šiame mieste, kurį tu mums padovanoji. Dieve, šitoji nuostabioji tėvynė Lietuvoje, kurią laimini jau tiek laiko. Dieve, mes tau dėkojam už šitą šimtmetį. Dėkojam, Dieve, už lietuvių kalbą. Dėkojam už lietuviškai išpuoselėtą ir lietuvių kultūrą. Dėkojam Viešpatie už mūsų brolius ir seseris visame pasaulyje, kurie pasklydė ir taip pat melžėsi už mus ir stengiasi, kad mūsų Lietuva būtų laisva. Dėkojam tau, dangiškasis Tėve, už mūsų valdžią. Dėkojam Viešpatie už mūsų prezidentę, ministrus, seimūnus, miesto merus, visus tuos, Dieve, kuriuos pastatei, kad jie patarnautų lietuvių tautai. Mes prašom, dangiškasis Tėve, visus prakeiksmus, visos kritikos, kurios buvo nukreiptos į šitos valdžios žmonės, te būna paversti palaiminimais. Ir kad Viešpatie, nuo šios akimirkos mes būtumėm tauta, kuri vadinasi mylinti tauta, laiminanti tauta. Mes atsiprašom, dangiškasis Tėve, už visas kaltes ir nuodėmes, kuriomis esam tave įskaudinę. Ir prašom Dieve malonės. Palaimink, Dieve. Palaimink mūsų tautą vaikais. Palaimink.